Hi, my name is Anton Gata. I had already heard about this beautiful place called Vilnius with a lot of musical talent. And I actually arrived in Vilnius on this very special day called Vilnius Street Music Day. This Vilnius Street Music Days, there were so many different musicians, styles, talents, and I decided to invite them to Agata Music Camp. Que coisa mais linda, mais cheia de graça. Ela, menina, que vem, que passa. Num doce balaço, caminho do mar. Acho. Viskas gerai? Sadly enough, much more talent. Well, sadly enough, it was great, but there was much more talent that we actually had space for. So we only had the possibility to invite 25 people going to Trakai, spending a week with the most talented musicians here in Lithuania. Agatoje susivienyje atlikėjai ir fonogramų gamintojai tiesiog nusprendė dalį savo gaunamo atlyginimo išsidalinti po litardu, bet skirti investiciją į ateitį. Stovyklą atvažiavau tikėdamasis patirti naujų įspūdžių, išmokti, suprasti, patirti grojimo džiaugsmą, susipažinti su naujais muzikantais. Ir čia jau pirmą dieną visas tas išsipildė. Tarkim, ką gauna šitie vaikai susirinkę per savaitę, jie gauna susitikimus, pamokos su visais profesionaliausiais Lietuvos atlikėjais. Su jau jų pasirinktom kryptim, su jų pasirinktom idėjom ir su parama, kad iš to galima gyventi, kad gerai būti muzikantu ir tiesiog tai yra įkvėpimas ir paskatinimas jiem. Ir šitoje stovykloje mes tikrai nežadam, kad tu užaugsi, tapsi žvaigždė ir visi tave mylės, bet mes žadam, kad tu būk profesionalus, būk meistras, būk savo srities meistras ir tada tave visi ir gerbs. Jūs galite, pavyzdžiui, kartu stoti, nes reikia tokio masiškesnio dalyko. Pavyzdžiui, arba kartu, ar tau apačioje dainu. Kaip šiandien su balsu tam? Šiandien geriau. Bet vis tiek, kad nesiplėšite, tai gal jūs, pavyzdžiui, dviese būkite apačioje. Jis dviesi būkite pačioj, tau yra gerai lengva dainuoti, ne viršutinės natos. Tai va, tai tu galėsi iš trečią balsą dainuoti ir dar reikia viduriuko. Atsintė draugas anketą, nežino, kad mėgsta tokius dalykus, nu ir sako, pabandyk.
Iš tikrųjų, ėjau visiškai nieko nežinodama, nes parašė man, gal gali atvykti į atranką, parašiau, kad galiu, atvyksiu. Ir, taip prasme, aš apie tai nieko nežinau, iš tikrųjų, aš nuėjau, padainavau. Ir paskui parašė, kad patikau, tada jau pradėjau domėtis, žiūrėjau, kaip ten kur kas vyks, nu tai, va taip ir buvo, iš tikrųjų, nes šiaip taip. Tai va, bet iš tikrųjų labai smagu ir labai džiaugiuosi, kad taip sužinau. Hey, walk up. Hey, walk lera. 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 Jie čia yra euforijoje. Jie čia yra euforijoje ir čia plus dar labai teigiamas dalykas, kad visi vaikai pakankamai skirtingi yra. Ir čia sudarytos 5 grupės, iš karto jiems išmoksta bandyti groti grupėse, paklausyti, ką kitas daro, ką groja. Bet kaip matėte, kad mes visi kartu susirinkom ir grojam. Nėra jokių stabdžių. Nėra stilistinių jokių stabdžių, mes maišom klasiką, džiazą, gospelą, nu, tiesiog puiku. Keliamės labai anksti, tada būna mankšta, tada būna pusryčiai, o tada turim paskaitas ir meistriškumo pamokas. Tai paskaitas būna, aišku, įdomiausia dalis, nes atvažiuoja vis naujų žmonių, ta prasme, profesionalų toj srity ir kiekvienas gilinasi, žodžiu, pasakoja naujus dalykus, jūs sužinai kažką naujo, tai yra labai įdomu ir kasdiena yra kitoks stilius. Pažvelgi į tą muziką iš visų pusių. Po to, po visų paskaitų būna pietus, tada jau iki pat vakaro, iki pat vakarienės mes repetuojam. Mes ruošiamės, nes kiekvieną vakarą mes turim teminius vakarus, koncertus, kuriam turim pasiruošti. Tai ir dabar vat ruošiamės. Gerai, gal nuo pradžių paragruojam vieną kartelį, pirmojas, nes aš... Jo. Lucky people manage to get a week full of social skills, learning improvisational skills. They developed their talents in working with new and other musicians and many, many other things. And the all final result ran out in a great concert. Thanks.